Bet tikiuosi, jums šitas video patiks. O. Vėl mušu redą. Low HP, bet... Ne, šitas viskas bus gerai. Aš jau pripratęs su mažai HP pabėgti. Gerai, 200 šiam HP liko. Dabar mano potus panaudojau. Užmušiau golemus. Dabar jisai labai toli nubėgo, net nespėjau jo pagauti. Matot, jau turiu nusprikęs menumonę. Užsistakinęs 121 manos. Čiatą netyčia pajungiau. Gerai, ulti darau ant zileno. Kad būtų lengviau jį nuimt. Ir... Sedžiuoni, ulti pareina, skrenda ir aš mirštu. Tada... Jaks puola Sedžiuoni. Puola... Nužudo. Ne, nenužudo. Ne, atsigavo dėl zileno. Šunsnukis tas zilenas su low HP pabėgo. Sedžiuoni, vapšė ten su pusė life'u. Ei, flow! Uaa, tokia įtampa. Žmonės, ką daryt? Pralaimėsim šitą mečą 18-20. Mūsų naudai. Mes laimim, bet mes pralaimėsim. Gerai, pagreitinu. Lembas. Vėl toli nubėgo, nespėjau jo paspausti. Nusipirkau chain vestą, kem 5 armorą prideda. Kad lengviau būtų džiunglint. Aplamai šiam. Perku belenką. Net nenutuokiu. Ir šiaip tai... Aš lušiu ant EU vesto. Mano nikas Slasher XD. Esu... 30 lygio. Mano ELO 904 dabar, nes vien dėl trolių. Tai va, dabar bandau įsivaizduoti, kaip trolių būt, nes nesuprantu, kodėl visi žmonės trolina. Ir man atrodo, žmonės trolina dėl to, kad tai labai linksma, nes man dabar labai yra linksma. Darau nesąmonės, darau ką noriu, džiunglinu lembas kartus ir knisu protą visiems. Nors teammate'ai net nieko nepyksta, net nereitina, nes čia normalūs teammate'ai, kodėl? Aš trolinu, jie net nekreipia dėmesio. Wow. Jaksas varo prieš Jaksą. Ateina eiš padėt. Wow. Jaksas laimė. Tai išvydojat? Atėjo ginklenkas ulti paleido, eiš mirė. Sedžiuoni, užmušė. Jaksą. Eiš varo Sedžiuoni gaudyt. Raizas ateina, stylin. Ir nieko neišėjo. Net tas jis to negavo. Tas Raizas išgavo kilo. Ir va. Aš kaip visą laiką miriau, nes su side bomberis. Voj, jau 20 minučių iš 54 pražiūrėjom. Nu, aš aišku čia viską pragreitinu, nes būtų labai ilgai. Gerai, Zilenas meta bombą ant jų abiejų. Wow. Kai lauk. Tokia įtampa. Aš einu džiunglin. Netyčia vaizdą išjungiau. Kad niekas nematytų priešai, matot? Kas per? Tamsoj matosi skilai. Mhm. Ja. Raitas turėtų tai pataisyti. Nes tai labai išduoda, kai kas nors muša blue. Galiu pasakyti. Bet aišku, niekas net nepamatė. Gerai. Einu į medą, turiu blue, bandau išgelbėti turėtą. Gerai, nusisuku, nes nespėjau. Sedžiuoni, eiš ir zilenas. Čia puola. Gerai, dar jų Jaksas atėjo prisidėti. Aš pirmas bėgu į kovą, nusižudau. Sedžiuoni gauna 300 goldą, darau ulti. Padedu nužudyti eiš. Gerai, Jaksas svarus, užmušu Sedžiuoni. Gerai, ne Jaksas, o eiš. Kažkodėl nespakasino. Gerai. Wow. Kai Jaksas pavarė, užmušė kitą Jaksą. Dabar gaudo. Visi eiš gaudo. Wow. Nuėmė eiš. Dabar gaudo Zileną. Ir gaudo Zileną. Ir visi pagauna Zileną. Wow. Triple kill. Sveikinu. Paplokime. Gameplankas daimina paturėtų. Net neįsivizdavau, kad žmonės taip gerai žaidžia, būdami net
nedidesnė negu 10 lyga. Čia vos ne kaip rankedai lošia, nes ant rankedų labai lievi žmonės trolini ir aš mažinu savo elo per juos ir užniekinčiu visus trolių. Per juos mano elo 944 ir aš tuoj būsiu elo hell. Uaaat, mano teamą užmušo turėtą. Mafarminsiu ginklenkas. Eiš paleido kažkodėl savo švytinti daiktą į juos, kad išgazintų. Bet daiktas jiem nepadėjo. Gerai, aš atbėgu. Aš kerinu teamą su savo skoru. Mano skoras yra 2-8-10. 10 asistų žmonės. Uau, nusipirkau glacial shroud. 2 cloth armorus. Ir dabar kempinam krūmose, pagaunam Jacksą, jis įeina į beitam, užmušam, varom, Jacksas gauna fragą. Wow. Tokia įtampa. Pagreitinam viską. Ajajai. Gameplankas bėga labai low. Nuo Sejuani reiš. Bet jis jau jų atsikratė. Gerai, dabar aš bėgu ir sutinku su Johnny, jinai net manęs nepuola. Sėdžiu krūmose. Vis... Ne, jau... Išėjau iš krūmų. Gerai, Jacksas varo po turėtų. Gauno killą. Eiš nepataiko savo ulčio, nes nespėjau pakasin. Aš bėgu su savo ratuku, nuimamą farmą. Padarau healą. Atbėga Zelenas. Stovi. Dabar tik mirs. Gerai, nemirė. Oi, na savo, Jacksas mirė. Ne... Ai, jo, mirė. Gerai, Zelenas užmetė bombą. Aš mirsiu. Oba. What? Yes, ei, švaryk. Gerai, pabėgo. Bar, ginklenkas varo prie Zeleną. Gauna killą, dabar Sejuani atbėga. Gerai, dar Raizas atbėgo, nubaidė Sejuani. Čia dabar teammate kažkodėl mano visi pingina dėl neiškios priežasties. O, tiek įtampos, negaliu. Jau pelekai, nupušinam juos. Pagreitinam 2xp'las. Tuo atrodo bus team fightas, atbėgu. Labai lėtai atsilieku, paskutinis aš. Gerai, sulėtinam. Gerai, priešo iš... Bėga iš Gangplank ulčio. Gangplankas mirs dėl Sejuani. Ir pareina priešo iš ulti. Ir iš gauno kilą. O ir mūsų iš paleidžia iš Sejuani ulti. Sejuani bėga. Labai low. What? Dar eiš spėjo nužudyt Raizą. Einas šiek. Dar mūsų eiš mirė. Priešų Jacksas varo prieš mūsų Jacksą. Mūsų Jacksas nugali. Jacksai, tugi gali už mūsų Zeleną, kur tu bėgi? Bėja, Zelena, eikit su savo. O, aš jam papinginau, jisai tada suprato, kad reikia pull. Ir jisai atgal nubėgo. Gerai. Aš atbėgu. Polu, čia žinu, nepataikau skilo. Uoš. Epic Battle Royale. Ką jie ten visi daro? A, džiunglina Zelenas. Gerai. Reikės kad nors pabandyt trolinti su Zelenu džiunglu. Gerai, mūsų Jacksas apbėga. Wow. Jacksas... sutiko 3 priešus. Visi bėga. Nu, bėg, tu gali. Antrą bombą gavo. Aš dragoną nuėmiau. Gerai. Reik pažiūrėti, kaip aš geriau dragoną įmau, tas Jacksas bėga kaip nori. Tegu. Gerai, atsukam. Va, matot, aš mušu dragoną ilgai. Gerai, pagreitinam.
Mušu, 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 mušu. Gerai. Ir stolo dragoną nuėmiau. Gerai. Džeksas vis dėlto pabėgo nuo tų tėjų. Kur pirmai žiūrėjom. O, dar priešų Džeksas prisijungė, jau keturi jie ten pušina midą. Mano teamą visai įsiskirščius, aš bazėjai, genklenkas prie jų, Razės ateina, eiš ten vapšė, miega. Papinginsiu, vis tiek jinai nieko nemato. Gerai. Džeksas ten stovi. Dabar jie mūsų tarį daužo. Eina savo, mes dar galim pralaimėti. Zelenas ateina, miršta. Ai, ne, nemiršta, jis atsigauna. Genklenkas, durnius, vienas visi keturi nubėgo. Miršta, genklenkas. Dabar Raizas su mūsų Džeksu ateina, Raizas nuima Zeleną. Nu, Džeksai, varyk, nu, padėk Raizui. Aš ateinu padėti, nes aš kečiausias. Darau savo ratuką. Wow, gaunu asistą. Gerai, dar vieną asistą gaunu. Nes Raizas užmušė. Du netgi. Tokia įtampa. Darau ulti. Į nieką. Nepataikiau. Wow. Maniau, kad kažkas vailau. Einu džunglin. Pasipulinau sauklų. Dabar daužau, daužau, daužau. Mūsų Džeksas bėga. Čia toj bus teamfightas šitoj vietoj. Va, matot. Eis su Džeksu jau kempina. Aš irgi kempinu. Po to jos pabeitinu biški. Ir bėgu pas savo teammateus tuoj. Tuoj. Va, bėgu pas savo teammateus, juos pabeitinau. Jie mane trysia seka. Mes ten sėdim, trys irgi. Trys, visi trys. Džeksas ten atsilikęs. Aš ten ateinu savo E padarau. Gerai, mane sidžiuonį nužudė, Džeksas užmušė Zeleną. Aš dar po mirties vis daužau į savo Q. Ir mano ratas net manos nekainuoja. Priešų eiš mirė. Ai ne, mūsų eiš mirė, aina savo. Gerai, genklenkas varo, užmušė Džeksą. Ne, dar liko sidžiuonį. Ateina genklenkas. Gerai, aš jau miręs išnikau. Ir jie užmuša Sedžiuonį. Atbėga Eiš. Genklenkas jie nusiveja. Apšė. Kam ta Eiš net atėjo, tik nusižudyt. Džeksas nenori kasint. Bet vis dėlto pakasina. Gerai. Junior. Gyvas liko tik Raizas. Ai, jis FK. Tai va. Galim dabar vėl normal speedą padaryt. Gal netgi greitesnį. Gerai. Džeksas su gameplanku laksto. Pradeda pushin topą. Atbėga Zelenas. Ir atbėga dar du priešai. Ir Zelenas kaip visą laiką revivinas. Mano genklenkas mirė. Mano teamas genklenkas mirė. Oi, nu savo. Pareina. Gav. Bėg, Džeksai. Ir Džeksas mirė. Gavo šitauną. Mes su iš čia bėgam. Pavėluotai. Wow. Užmušim Eiš. Dabar aš daivinu. Ir eina savo, aš maniau egzekiutinsiuos. Ui, kaip Zelenas gavo kilą. Ai. Zelenas su Sedžiuoni laimingi bėga atsihilinant. Džeksas irgi su full HP, prarado pusę HP, nes kažką veikia. Mano komanda kažkodėl stovi bazėj.
Nieko nedaro. Va, jie plekas pajudėjo. Nu. Vieną savo, jie būdų, pafuku. O, Džeksas gerai. Ai, jo, tokie palyvinai. Gerai. Aš už 13, gerai, už 10 sekundžių. Eiš už 15. Pagreitinu. Kad greičiau atsigaučiau. Ten midė kažkas vyksta. Sidžiuoni kempina. GP su Džeksu eina barono tikriausiai. Gal ne. Kažkas papingino barono, bet niekas neina. Gerai. Prieš komandą pušina midą. Aš čia įsigandęs. Gerai, dabar mano farminas. Jie eina baroną. O, pradėjo mušti baroną. Ir nebemuša. Tai va. Mano teama kartu su manim. Kažkas mane papingino, kad fokusintų. Aš įbėgu tiesiai į team fightą. Su savo E mušu. Rasinu pelekai. Gerai, priešai išmirė. Gerai, aš miriau. Priešų Sedžiuonį mirė. Double kill Jacks. Genklenkas sėkmingai pabėga. Priešų Jacksas miršta. Zelenas irgi pabėga. GP labai low būdamas. Pabėgo, dar atsihilino. Su apelsinais, ko bėgo. Dabar liko Jacksas su Aish. Zelenas defina taverį. Jinai vėl savo tą daiktą šauna. Jinai šauna savo volį. Jacksas nekreipė dėmesio. Gerai, jau kreipė dėmesį, pradėjo bėgti. Aish bėga. Ir jie vejasi kita greitesnė Aish. Gerai, Jacksas varo visą 3. O, Jacksas atsitraukė. Grįžta atgal šokant Sedžiuonį. Muša. Jacksai bėg. Jacksą užmuša 4 priešininkai. Aish bėga. Imidas stovi dabar. Dabar vėl bėga. Sutiko mane.